šiandien. Plauksiam. Nu ir sveiki visi žvėje, kaip matot, šiandien epizodas iš valtis. Ir ko šiandien pats darys, net negal nei patikėti, gėdai jums sakyti, kaip avižėlininko man. Tai kaip matot, kažkur ten trys kota, aviža, džigs ir spinerė. Išplaukiau tokia gan ilgai sesija. Kažkur gal kaip 6 valandas plus minus. Žodžiu, visko pabandysiu, nuo velkis iki avižos. Tai kol plauksiu iš taško į tašką, dėsiu ant su spineriu ant velkis, kur žinau kažkokį senus taškus bandysiu ant džigą, ir kur žinau, kur gal koks ešeriuks laikyteis, ar koks raudelis, ten dėsiu ant avižos. Tai šiandien tokį temą sugalvojau net pavadinim Balt Mišrainį. Žodžiu, visk sumaišyta, neaišku, kas bus ir nežinau, kas čia gausias. Tai vat toks reikals. Plauku dabar į pirmą tašką, kažkur užsinkaraus pradžio. Ir tada, ko gera, gal pradėsiu su džigu, nes čia yra biški ir giliaus vietom, kokie 5-7 metrą plus minus. Tai galvoju vat tokį variantą pasibandyti. Ir gal pavyks ko nors pagauti, nes kažką dabar nebetur tikslą tokį, kad būtent su tavi išgaudyti, būtent dar su kažko. Noru šį metą, vat biškį pamiksuoti, kaip matėt, ir fideriaus buvo ir džiga, buvo visko ir panašia. Tai galvoju, šiandien dėsiu irgi ant visko, kaip tik dar šiandien noru pabandyti. Tur trijų dalių toj kuota, muselininis blanks, susirinkau ne per seniausia. Ir žodžiu, noriu pažiūrėti, kaip dirbu su tas keitas masalą spinerė, vobleriuką, kažkokiai dar kažkas. Tobularinis tips, sakau, muselinį, blank, surinkts spiningėlis, 2 m 9 cm. Tai žiūrėsim, man čia darbausias, ar atliks gerą funkciją, ar netliks. Bet pabandyti įdomu. Tai žodžiu, tokia reikala. Plaukui tašką ir darom pirmus metimus ir tikamės tokio žuvės. Vot tokio žuvės reik šiandien. Ne lydekas, bet tokio žuvės. Tai žiūrėsim, apavyks įgyvendinti tikslą. Nu tai ko, pradėsim nuo džigą, kaip minėjau. Dėsim mono seną gerą Majorkraftą kotėlį. Šias metas tep dar nebuvo šano. Pasiėmysi rankas, žinokit. Visu tą savo gamybą kažko nušsijėmi, pasidara. Ir tiek gaunas, kad net nebežvejuoju su tas gamyklinės kotas, nes nebėr nei kada. Bet čia žiauria geras kots. Džigeliau, lingvam iki 3 gramų. Ir pamiršau inkarą užsimesti. Bet biški netep atsistojau. Tai reik dar apsisokti, biški reik toliau paplaukti. Nu, bet kol plauksam, galėm mes čia pasikrapštyti kažką. Monika Erzen, tų įrankį teik prisidės, aš nežinau, kaip tai. Nu, sakykime, vat, žiūrintieji ir paprasti žvėjo, ne avižėlininką, kur prisikraunatėm po 5 kotus, kaip reik tiep, kaip nepatogiai į to valtį tad. Nu, aš tam on valtis mažai ir 2,80 m, bet vis tiek. Ir viskas čia daug reikalų, visokių baš, bild čia. Su avižu šitą pasimė vien kuota viskas, bet vat kadangi šiandien irgi
noriu tokį variantą pasidaryti, tai reikia kažką irgi suktės iš padėtės, reiks pakintėti. Na bet nieko, biškai apsitvarka čia visko, tada būn viskas. Viskas, okei. Okay. Mona, stradikėlis eis su Majorcraftu, su ASO 02 valu. Bus ledas, pradės standartišką nuo tepalą įtarų, o toliau jau matysim, kaip čia. O bus linksma, o bus linksma. Nu, plojam. Pirmą metimėlį. Bet žinokit, ką apie blogą su kontrybį palikėm. Dabar džigauju, kol tas svoris nusileid, kol užmetė ilgi tai pravedimą, tokiai. Lemba kaip sunkia iš pavyžos ir. U, gavau kliuvą pirmą, hebra, eik tu, na, pramazinau. Buvo kliuvas, barkšt, kali, toks nedidelis, bet buvo. O, sakau, kontrybis nebėr, bet vat kaip gauniu barkštelėjom per nagus. Kažkas suverpti, na, kažkas jau suverp. Nes nežina čia, kas gal užkėpti realia. Įdomia, įdomia. Reik mėsti dar kartėlį. Gers, man patiek. Jau pirms kliaus buvau. O antru metim, svarbu ne pirmu. Nu, pirmu žui blogai ištraukti. O ką kliovą gavim, tai da. Bet atsaks jau buvo kažkoks. Ir dabar, vat, ką plauks, jau vakėtų tašką. Reikėtų susirėžti man ton spinerį. Man pirmo bėgiaus, ronko laika, kuota, baukšt, paukšt. Ir gal turi kokį žuvį. Turi tokį vieną prūdą, kuriam gaudo vešeris. Tai realiai visi ešeriai, tik ton spinerį. Niek kitko nenor. Aišku, ten ungumos gali pagauti to tokių mažiukų. Bet kas liet jau kils, sakykime, ir kito jau, vat, ten 800, 700, tai tik ten spinerį visko gali pagauti. Nežinau, kudėtė, bet tiesiog niek nenor, nor labai aktyvė, nor, kad bėgtų kažkas nuo, nu, yra nei tada takon. Ok, kungumos, vat, nebent tik tą rudenį ir gal kaip pavasarį. O vasarą, kol dabar šėlt, tai tik tą spinerį kažką. Visi, ta prasim, didžiausi egzempliorė untanų. Ir iškart, kaip nežvejuoji konkrečią savižą, ką pats matot, kiek taušku, kiek viskon, o žuvės nėra. Va tas man labiausiai nepatinka, kad atvara ir nėra iš karto žuvės. Va tas man toks, kažkoks. Na, smagia gamto žvejoti, aplama, tikėjus kažkom pagauti. Bet avižką pasijėm, iškart tu gauni, emocijai gauni iš karto kibimų. Tai va tas ir pats nuostabiausias dalyks. Nu va, susirišau savo spinerbaitinį kotėlį ir bandysiu on spinerbaitą pagauti kokį ešerį. Galbūt, kad lydeką kokį šaus, dar kažkas. Čia net neaišku iš tikrųjų. Tai pabandysiu. Pažiūrėsiu, gal nors pagausiu, gal nepagausiu. Nu va, pratimpiau vėl velki. Iki kieto tašką, nicakt, niek, visiška. Tai dabar on džigeliaus vėl bandysiu. Ir matau ten biškelį tokį, nu, ramesnį veitą, be vėjos beveik. Tai gal reikės traukti avižą lauko. Kovoj pabandytum tą avižos. Jeigu nieko, nežinau. Nebežinau, kombi reikės daryti. Bet kažkom sugalvos, manau.
Nu žodžiu, nieka, visiška nieka, kelis klivukus gavau dar čia, bet epon kabliaus ir neužsied, tai kap nekim, užsimana valgyti, tai šausiu karinį davinį vėl, variantą penktą, traškintą kiaulieną su daržovėm, tai tu jau reiks užsitaisyti, kad pašėltų maistėlis. Ir leku vėl kažkur iškuoti kitur. Bet jau manau dabar susiriešu avižą. Avižą dribi. Ir bandysiu kažkokių žuvų pagauti. Ešerių, kraudėl, karšių. Nu, žodžiu, beleko. Kad vis laik kas kimu tom gauda. Ir papeitavis, manau, bandysiu sugauti tuokį žuvį. Kaprodžio, tuokį žuvį. Po biškį valgom. Ir tuo pačiu rišu avižadrebios įrongą. Tai mačiau čia kažkas burbaliaun. Žiūrėjau, gal kur nors pasiseks pagauti netyčia. Nu, aš šiaip net neabejuoju, ką mes ant avižos pagausiam, kom pagausiam, keik pagausiam. O čia vyra atsakyti sunkia. Bet kad bus kažkas, tai tikrai manau. Nu va, avižėlį užsirišau, bandysim kuo nors pagauti. O va, Alek, pirmu metimu iš kart žuvis. Nu konta žmogus turi sakyti, Alek, ek, nu kuk nesamonė. Ešeriuks mažas. Vaje. Va, aš sakau, avež ir liuksas. Iškart, momentaliai. Pirms metėm žuvis ir iškart. Galėjau net nesimti kitų meškerių. Būčiau prilopis musėk. O, vėl ir. Raudėlį. Buvo, prašau. Eina kaip iš pypkės. Eina savo. O, ir. Leidau pauzelį. Matau jau lekvals. Kilstėlį. Jau, raudėlį un kabliaus. Vo, čia jo. Kad ir to žuvis. Nedėdėlis, bet ir veiksmų kažkokį, bint šiek tiek. Tas man patinka. O, vėl ir kažkas. O, ešeriukas. O, nedėdėlį. Bet žuvis. O, kalė. O, mikro ešerys. Nuo dogna. Kokiai 3 metrą gylis. Nusileidė to navižu, nors žiauriai ilga atrodo leidas. Bet nuleidė. Eina, papytausiu, pavalgysiu ir varysiu toliau žvejoti. Kol valgiau, persimaščiau vien dalyką, kad gaudys ne ant 0,5 avižos, ant 0,8 avižos. Greitiesnis bus procesas, nes čia visur gylė yra tokie nemaži. Nu, 3, 2,5, 4, va taip visur šokinė. Ir galvoju, reikia tada geriau dėti biškį sunkesnį, o ant dogną kapleidį su visu valu pasipriešinimu. Tas pats pravedėms vis tiek ganėtina gaunas liets, o avižu nusikės greičiau. Tai gal kokį karšį ant dogną? Gal dar kažko, gal ešerį kokį gražiesnį, nežinau, bet jau keli žuvis turėjom. Sakau, avež ir avež. Kas nebandot, pabandyk, pamatysit. Visai kits kibimų skaičius, visai kits emocijas, kad ir tos nedidelis žuvis. Jeigu gaudot savo malonumų, tai čia jėzau. Žiaurs dalyks į. Inka ar senogar, atrodo, įmės, tai nebegali išlėpti iš to liūnų.
O. Pagaliau kažkas. O, koks karščioks. O. Visai gražus. Škels. Vo. Gerulis. Jo, man patink. Liuks. Ant 08 ir geltona kalūrės matyliaus. Vėl geltonas palvėki. Dead gaza. Ai, ai, ai. Nutraukiau. Į mėdį mečiau. Nesako, negera. Vėl dabar persirėžti. Bet kondarys pats kalts. Nu, jį galvoju, kodį šiandien teik nekeimba. Kas čia, kam jį bėda? Pagavotum veinką ar šiokdą. Ir viskas. Da, turėjo ir kelis kibimus ten, ar audėlis, ar kažkas ten buvo. Į vėl niek. Dabar te aplinkvą dreifauju. Bandau palei krontą prasimėtyti. Bet tepi niekai nekimba. Vukam ir bėda. Ir nebežinau, kokis spalvas naudoti. Atomsis, ašveisis. Konda bedėti. Nesivaizduoju. Kažką apšindėjim. Nežinau, ači žvejys blogs. Ači deina bloga. O gal laiks blogs tiesiog. Kadangi vidurdienį žvejuoju. Tai net nežinau. Končia reikia kaltinti. Jaučiu ką pat savi turi kaltinti. Kad neroni žuvės. Reiks pirkti echolotų. Niek nebus. Echolotų. Yra. Paprasčiau, greičiau, pagauni, pasidžiau, viskas valio. O dabar čia iškuoti visko. Na, aiškai, jeigu būčiau nu pat pradžių vien tik savi išgaudys, gal ir jo. Bet ten pradžių daug gan laiką. Sakykiam, išvaiščiau su ultralaitui iškodams, o su ultralaitui da sunkiau. Vėl stoju, vėl bandau. Tep vis noriu kokių žuvėkį dar pagauti. Nu bet nikap, nu nežinau. Nikap, neišė, niek paimti. Va sunkia išindėj. Nu kom gali pasakyti, žiaurės sunkia. Gal biškį link vakar dar pradės, bet kau labai abejoju, nes jau kaip ir galėt pradėti kažkon krapštinėti, bet kol kas nulis reakcijas. Ne taip pat šešeriuką tokiai nenori kėpti. Ten pradžiau, kai pagavau, ten vėjant su antras metėms, iškart galvojau, nu daba tai prasidės. Kaip neprasidėjai, taip neprasidėjai. O, kažko nevyniojau gerą jau dabar. O, karšys. Uhu. Nu, nekai gerą, bet įvyniojau. Ne, čia ar pokčių da nereik. Vo, pažiūrėkit. Gražus karšys. Jaučiai nutrauks visai verts. Oba, karšys. Liuks. O žodžia, šiandien pagavau tiep. Žiūriu, kažkas burbuliuom prie valtis. Greit avižą nuleidau. Porą pakelimų. Į pasijėmį. Nežinau, ką panei tiep. Nes burbuliuom tai labai daug kur. Tai nei gal ir auston dogna čia. Į turi realią tiep pamatys greit atvaryti, nuleisti. Realią ponuosim pabandyti. Į gal pavyktų. Nežinau, bet vat gražus užsėdo tai tiep jau. Iš kartą kitą. Kitą reikalą. Oba.
Ešeriukas bus, jau čia. Mažiukas. Vo. Prašau. Gal pabėžk, prasidės. Įtėjai. Nu, dar stoju, bandau į tokį vėl veitelį, bet įtaru, kad jau ilga nebebūs, taip manau. Kažkap šiandien tą dėntą nelabo tą kliovingą, nenori nieks kėpti, tai nelabai ir tolka ir būti labai ilga. Man šitą pabūs, bet kažką taip jau. Ką nori pagauti, išvažiuoju su tikslu pagauti. Išsikeli didelius reikalavimus ir panašiai ir nieka nesigauntai. Biški nervo. Nes nei tai maži bipliuką, šeriuką nekim. Kas čia dabar ir? Kam ir replis? Jūs mum pasakykit. Nu ikon, baigu visai jau pardreifuoti. Krončiukas čia visokies. Tai žodžiu, kai galvojit, ką pagavau žuvų dar čia po biškėlį, kaip sakyt, vėja pagalbų parliekdams. Dvi žuvis tik tą pagavau. Nu iš vės nėr kliov, nu visiška šiandien nėr kliov, nežinau, kažkok bizabraziai. Nu nesamoninga visiška, aš nesuprantu. Nei kažko un džiga, nei un to spineriaus, nei un to savižos kosmos kažkoks ir ar to žuvis jau sulindusis kažkur giliau ir, bet nu dar šilt labai, nu sakykime, tikra, neturėtumas būti giliai kažkur. Bet nei prie kruntų, nu visiška nikur. Nėr žuvės, nežinau, kažkur ir pasislėpusiam, kažkur tyko, gal kokius būrius ir gal nepataikau tiesiog, gal dar kažko. Žodžiu, esmė tokia, kad jau netoliai esu kronta ir tu jau viskas mausų numėjau. Saulė dar aukšta, bet jau tu jau greit pradės leistis. Jau yra daba po septynių, tai geras 6 su kapeikom valandų prasėdėjau savo pliauškotu. Ir nieką gerą nepagavau, galėjau geriau kažkur kitur galbūt varyti. Gal blogs telkinys, gal čia nekim, gal dar kažkas. Nežinau. Bet žodžiu, laba sunkia, laba liūdna, ką nieką dorą nepavyko pagauti, nu bet yra kapyra. Nieką nepadarysi, jau ir miks pradėjo imti. Tai žodžiu, tokiai popierė, kad būna ir tokių žvejybų, kad karts nesisek, neėn kažko labą pagauti. Didelis viltis buvo vidėjęs, iš tikrųjų didelis tvenkinys, esu čia gerų laimikių visai pagavęs ir visko, bet šiandien nieko gero visai. Tai žodžiu, dar suku link kronto, ten link valcis įleidėjimą, dar keletą metimukų padarau ir šausu numiai. Tai jeigu žiūrėjai iki pačio galo, ačiū tau, malonu, kad žiūri. Paspausk subscribe, paspausk laikėlį, pakomentau kažkon ir šiam kartu, ko gera, teik, ne kokia žvejyba, bet kažkas gal gavos ir iki sekančių kartų, bičiuliai.